Labas vakaras, visi įsijungę šią tiesioginę transliaciją, sveikinamės dar kartelį su jumis, tiesmingai, bet kalbant apie salės futbolą, Anglijos salės futbolas nėra toks populiarus sportas, čia mūsų šansas. Vis rinktinėmis viena jau yra aiški, Kroatija, kuri ir bus šeimininkė to turnyro, čia anglų ataka ir jau Vilius Leibenka gelbėjo komandą, tiesa viskas nesibaigė ir anglai dėja muša įvartį. Ir pirmojų šių rungtynių įvarčių čia dar kartelį. Na, pirmiausia, Leibenka čia apsigynė, bet vėliau anglai savo išpolį galiausiai užbaigė šiuo tiksliu smūgiu Lietuvos rinktiniai. Saurusevičius ir Balasanovas ten senelėje. Anglai įžaidžia štai taip ir gerą šansą šiaip turėjo. Renkasi gausiai į visas beveik praktiškai be išimties šio turnyro rungtynės. Čia štai taip. Nuo pirmo bandymo apsiginta, bet Džedas Divainas pirmasis prie kamulio ir jo įvartis. Kamuliui vienas iš Lietuvos rinktinės žaidėjų dar kartelį šį situaciją, bet pramegotas iš tikrųjų Džedas Lietuvos rinktinėje artimiausių metų. Anglai rezga savo išpolį ir čia visai šalia vartų šiaip praskrėjo tas kamuolys. Klaida, tai buvo didelis pavojus. Vėlgi, galėjo labai brangiai kainuoti šį klaidą. Čia pavyksta išsivaduoti iš gynybos gniauštų Oliveriui Desborough ir dar vienas anglų šansas. Miranda gina Anglijos rinktinės vartus šiandien. O dabar anglai jau rezga savo išpolį ir tas išpolis galėjo baigtis. Pirmose dviejose mačiose vartuose buvo būtent Gustas. Dabar šansas ir Viliui Leibenkai šiek tiek pajusti šio turnyro atmosferą. Lietuvos rinktinės pavojinga ataka, matas Rusevičius ten buvo. Čia daug negalvojant ir smūgis iš tikrųjų buvo pavojingas. Petraitis. Ir ten ir vartų konstrukcija buvo patikrinta, o vėliau dar ir Balasanovas turėjo šansą. Po truputėlį atsiranda tų šanselių ir mūsų rinktiniai. Galbūt ir anglai šiek tiek jau jaučia nuovargį ir, sakykim, taip, rinktinės iniciatyvos. Bet pasiekė du įvarčius antrajame kelinėje, jie rungtyniauja ramiai ir dabar susikūrė ir savo šansą. Balasanovas. Borevičius nepataiko ten į kamuolį ir tai kainuoja tą kamuoliuką. O dabar tai kainuoja ir įvartį. Na, galiausiai viskas anksčiau ir vėliau turėjo baigtis ar prie vienų, ar prie kitų vartų įvarčių tokiose situacijose. Dar kartelį čia Borevičius suklydo ir čia tiksliai tiesiog nuleidžia kamuoliuką į vartą. Tenka įsikišti ir šių rungtynių teisėjams. Trumpa pauzelė jį baigėsi, anglų rinktinės ataka baigėsi šį kartokį smūgių Vilius Leibenka. Taip turbūt numušė tą upą. Ir dabar jau taip pat atrodo laukia rungtynių pabaigos ir mūsų šalies atsovai. Dar vienas anglų bandymas, Vilius Leibenka apsigina ir dabar jau veiksmas kelias į priešingą aikštės pusę. Balasanovas, jo bandymas tiesiai į vartininką. Viskas. Baigėsi ši dvikova, baigėsi šis atrankos etapas, bent jau kalbant apie A grupę. Lietuvos rinktinė patiria pralaimėjimą galų.